Geriausių Lietuvos jaunųjų krepšininkų karjerą stebintis agentas Egidijus Mikalajūnas įdėmiai žiūrėjo Europos vicečempionais tapusių 16-mečių žaidimą. Buvęs krepšininkas mano, kad jaunučiams pats laikas pradėti profesionalių žaidėjų karjeras. Vienareišmiškai tai įvardinti negalėčiau. Ta prasme, kad atėjo 16 ir va, tai turiu. Paprasčiausiai, kai žmogus bręsta, kai jo jisai kyla tais laipteliais, natūraliai ateina susidomėjimas juo. Iš visų, tiek iš agentų, tiek iš klubų, tiek ir iš sirgalių panašiai. Ir tam, kad žaidėjas valdytų situaciją, žinotų savo vertę, savo galimybę, savo perspektyvas, reikalingas jam agentas, kad pateiktų pilną informaciją, kas dedasi rinkoje, kas dedasi aplinkui ir kokios perspektyvos, grėsmės ir panašiai. Ta prasme, vienareikšmiškai tokio vieno lyderio kaip ir nepaminėčiau šitoje rinkinėje, bet yra keletą vaikinų, kurių galimybės tikrai yra aukštas ir ateityje jie tikrai bus įdomus rinkai, kaip Tamulis, kaip Gintvainis, kaip Jankaitis, Kristinės, Grigonis, yra tikrai įdomus vaikai. Kai subrės, tada ir bus, kol kas anksti duoti tos kreditus, jeigu vaikai treniruojasi, žaidžia tam pačiam lygį, ką jie daro dabar ir viskas jūsų rankose bus. Ir mes, tiek krepšinio treneriai, tiek krepšinio visuomenė pagelbės jiems, kom galėtų. Aš manau, kad mūsų moksleivių krepšinio lyga duoda savo rezultatus. Krepšinio mokyklos, krepšinio treneriai deda daug pastangų į tai ir per žaidiminių rungtynių, ta prasme, kiekį. Mes išvystom tą turim tą kartą, kuri yra dabar, nes anksčiau būdavo daug mažiau rungtynių, daugiau individualių treniruočių jauniems krepšininkams skiria. Dabar atvirkščiai. Sezono metu jaunimas žaidžia pakankamai daug rungtynių įvairiose amžiaus grupėse ir tarp savų metų, tarp vyresnių, plius miesto lygos, regioninės, nacionaliniai čempionatai ir tas duoda savo vaisių, nes žaidėjai paprasčiausiai anksčiau subręsta kaip krepšininkai.